Labadiena, mokiniai. Šiandien mokinsimės apie tai, kas yra paprastoji trupmena. Pavyzdžiui, dvi trečiosios. Ką tai reiškia? Visų pirma, noriu priminti, kad skaičius, kuris yra viršuje vadinamas skaitikliu. Kodėl čia yra skaitiklis, apačioje yra vardiklis. Kaip tą atsiminti? Ogi viršuje būna dažniausiai saulė, apačioje būna vanduo. Žiūrim, vanduo, pirma raidė V, reiškia vardiklis apačioje. Saulė, pirma raidė S, reiškia skaitiklis viršuje. Gerai, taigi grįžkime prie trupmenos. Dvi trečiosios. Ką reiškia? Skaitiklis 2, vardiklis 3. Įsivaizduokime, kad turime picą. Picą turime gražią, pavyzdžiui, oranžinės spalvos. Piešime picą. Vardiklis mums parodo į kelias dalis pica padalinta. Padalinta į tris dalis. Pamėginkime į tas tris dalis padalinti picą. O, štai. Skaitiklis parodo kelios dalis paimtos. Paimtos dvi dalis. Iškai vienam spalvinom ir kitam spalvinom. Štai. Paimta dvi trečiosios picos. Dar vienas būdas pažiūrėti į trupmenas yra, tarkime, viena ketvirtoji. Galime įsivaizduoti, kad mes vieną daiktą, skaitiklis parodo kiek daiktų, vieną daiktą dalėjame į tiek daiktų, kiek rodo vardiklis. Dalėjame į keturis. Vienas. Padalėjame vieną daiktą į keturias dalis. Ta galima perrašyti, kad tai yra lygu vienas padalinti iš keturių. Lygiai taip pat 3 penktosios mums rodytų, kad mes 3 daiktus dalijame į 5 dalis arba trejetą daliname iš 5. Jeigu būtų 6 dešimtosios, mes vėlgi skaitiklį dalijame iš vardiklio. Ačiū uždėmesi. Tikiuosi, kad maždaug paaiškėjo, kas yra paprastoji trupmena. Paprastoji trupmena yra, parodo į kelias dalis daiktas padalintas ir kelios dalis paimtos, arba galima žiūrėti ir kitaip. Kelis daiktus, nurodo mums skaitiklis, kelis daiktus dalyme į kelias dalis, parodo mums vardiklis. Arba kitaip galima perrašyti paprastą trupmeną, galima perrašyti į dalmenį. Tai tiek šiandienai. Ačiū.